Automatas, akistata, apklausa, atpažinimas, anonimus, antrankiai, amsius, ačiū, bibis, balionėlis, dujų aišku, banditas, biksai, blogietis, BK. Cizos, kopas, kaukazietiškos išvaizdos įtariamasis, Celine Dion, čmo, čiuptuvai, mafijos, čigonai, čiukčia, čiaupas. D. Doprosas, donosas, Celine Dion, elektrosokas, ežys, nu, tas, kur, ne tas, kur pušku pusku, o kur mašinai sustabdyti. E. Policija, fufelis, farai, fara, fizinio poveikio priemonės, flashbangas, fugityvas, fas, fas, gaidys, gandonas, gavniukas, galvažudys, kražulis, galvosukis, galavalomka, giljotina, daugumoje šalių uždrausta, aišku. Grotažymė, Hitleris.